Jo, tai aš ten liks koks gavaliukas, kas nors. Jo. Oi, tai žinau. Man atrodo, mes tenais apie tai, ko gero, pabandysim kalbėti, kad... Kad išryškinti esminę problemą. Ne, teisinis reguliavimas, mano supratimu, kada kalbame apie tai, kad ten reikia kokia teisėjimo funkcija, pavyzdžiui, šito komiteto. Tai teisinis reguliavimas yra pakankamas, norint normaliai tvarkytis. Pakankamas. Jeigu nori tvarkytis, o jeigu tu nenori tvarkytis, tai jeigu tu tą reguliavimą sutvarkysi kitaip, tai vis tiek bus tas nenoras. Tai kas iš to, jeigu yra įstatymas, jo nesilaikom. Tai iš esmės, kad įstatymai vis yra, tik tai jis įvykdami. Yra, aiškiai yra nurodyta apie tai, kad želdiniai turi būti tvarkomi parengę per projektavimą. Tai yra projektavimas turi būti atliekamas želdinių. Ar kur jūs matėte tą projektavimą išskyrų Šilutė? Niekur. Suprantat? Tai galima sakyti taip, kad visas procesas sustoja būtent aplinkos ministerijai, kad... Ne, tai savivaldybės nesilaiko teisės reikalavimų, o aplinkos ministerija nevykdo kontrolės. Netlinka savo funkcijos. O savivaldybė tiesiog ignoruoja, jiems yra visiškai, jie tiesiog ignoruoja teisės reikalavimus. Mhm. O tai ir viskas yra. O teisės reikalavimai yra labai aiškus, jos galima dėlioti kiekvienoje vietoje. Tai aplinkos ministerija kaip ir turėtų teisę savivaldoms suduoti nurodymo kažkokį, kad turi būti taip ar taip? Ne tai, kad jie turėtų teisę savivaldoms nurodyti. Jie kiekvieną atvejį turi teisę atvykti, sustatyti aktą ir nubausti kaltus asmenys. O tai elementaru, paprastas dalykas, nesilaikoma STR normų. Mhm. Pavyzdžiui, tarkime, privalo būti pagal STR reikalavimus palikta žalioji juosta, prie kur želdiniai yra, žalioji juosta. Jeigu nėra galimybės palikti žaliosios juostos, tada turi būti nustatytas ne mažesnis kaip 1,5 metro ant 1,5. Mhm. Tai kas dabar vykdoma? Dabar visur per gatvių rekonstrukciją paliekama, įsivaizduokit medis, jis vos įstatomas į tą skylę, ten koks 60 cm ant 60, o jūs žiūrėkit, kur 1,5 metro. Ir tokiu atveju, jeigu mes esam tą patį želdynų įstatymą, tai yra būtent želdynų naikinimui priklauso. Tai želdynų naikinimas yra ir ploto mažinimas. Mm-hmm. Tai reiškia, savivaldybė naikina želdynus ir vietoj to, kad atvyktų į kompetentingą instituciją, sustatytų aktą ir jos nubaustų už tai, arba įpareigotų mm-hmm. pastatyti taip, kaip reikia. Tai jie dabar atsako. Priežiūrė tiesiogiai turėtų daryti radai. Tai. Mm-hmm. O jie sako, čia savarankiška kompetencija. Savarankiška kompetencija yra želdynų veisimas, jų tvarkymas, o ne jų naikinimas. Mm-hmm. O naikinimas nepriklauso savarankiškai. O apie želdynų statymą, nes dabar čia visi sukasi. Tai želdynų statymas visiškai, aš dėl to sakau, jisai mm-hmm. yra jovalas, bet jisai yra pakankamas jovalas jo tvarkyti. Pakankamas jovalas. Jie geresnio jovalo nepadarys. Iš principo, turint teisinių domenų arsenalą, jau užtenka pilnai šią momentą. Ten atsiverskite pagrindinį straipsnį. Trečias straipsnis yra principai želdinių tvarkymo. Ir pasižiūrėkit, ar iš vis laikomasi principų. Nes principas tai yra fundamentali tam tikra norma. Ir pas mus laikoma teisėje, kad kažkodėl administratoriai, kad principai tai tarsi ne normos yra. Bet principai tai yra fundamentalios normos. Tas pats kaip konstitucija mums yra principai. Tam. Supratau, yra išreikštas pati intencija. Želdinių įstatymą. Jeigu dabar pakeis želdinių įstatymą, jie kaip to nesilaikė, tai pirkite. Želdinių įstatymą, jeigu jie dabar darys... Tai iš principo jie gali keisti, bet jeigu niekas nesilaikys, tai vėl niekas nereikš. Aš manau, kad žiūrint, kaip jie tą želdinių įstatymą darys. Jeigu želdinių įstatymą darys iš esmės naują, pasamdydami labai rimtus ekspertus ir padarydami naują įstatymą, jie gali pasiekti gerą rezultatą. Bet jeigu tai bus tik tai bandymai koreguoti tą jovalą, kuris dabar yra, tai jie geresnio rezultato neras, tik tai bus dar kitokį jovalą ir viskas, kurio nesilaikys. Bet jis yra pakankamas. Iš principo mes turim viską. Bet jis ar tas yra pakankamas. Pavyzdžiui, paprastas dalykas. Nu gerai, naujame įstatyme, tarkime, siūloma įvesti, tarkim, želdynų gerovės sąvoką. Tai ir dabar egzistuoja, tik vieniai vardinti. O koks skirtumas mes ją pavadinsim ar nepavadinsim? Jeigu yra aiškiai kalbama tiek apie projektavimą, tiek apie rūpinimas ir želdiniais ir panašiai. Nu įsivaizduokit, pavadinsim želdinių gerovę. Kas iš esmės tai skirsis? Na, tai iš esmės tai skirtumo nėra. Tai tarsi, kad viskas yra jau tose principuose... Pakanka. Viso to reguliavimo yra pakanka ir dėl to yra demagogija, bandant prisidengti nevykdymų įstatymo, kada yra institucija, kuri nepajėgi tvarkytis, jinai staiga pasako, kad mums netobuli įstatymai viską verčiant Seimo. O jūsų nuomonė, vat šiuo momentu, jeigu jau pradėt visiškai spręsti, tai kaip turėtų viskas vykti eilės tvarka, ką mes turėtume daryti? Idealiu atveju. Idealiu, labai paprasta. Tai yra parengiai, pirmiausia, suvokim vieną dalyką. Želdynas, tai jisai kūrėsi per dešimtmečius, kiti net per šimtmečius, ar ne?
Vadinasi, mes neturime suvokti, kad želdyną pertvarkyti mes turime per vienus metus įsisavinant kažkokias lėšas. Tai yra ilgalaikis projektavimas. Vadinasi, turi būti normaliai parengtas urbanistinis, tai yra želdyno projektas. Ta želdyno projektas turi būti pristatytas visuomeniai, turi būti sulaukomos specialistų išvados, išdiskutuojamas, alternatyvos apsvarstomos, reikia, nereikia, koks etapiškumas įgyvendinimo to želdynų projekto. Ir toliau jis normaliausiai įgyvendinamas. Reiškia, jeigu reikia net ir pakeisti, tarkime, kažkokios tai gatvės pasenusius želdinius, tai juos ko gero irgi galima etapiškai tą padaryti. Tai yra tam tikrom grupėm. Nusprendžiant dėl vietų, tai yra pasitariant ne tik su želdynų specialistais, bet ir su kraštovaizdžio specialistais, kurie privalo nustatyti, ar reikia toje vietoje... Kurių iš šiuo momentu visiškai nedalyvauja procese. Medžio pirmiausia, gal jis fasadą uždengia, gal jis yra pastatytas toje vietoje, kur kiekvieną kartą sukdama žmogus į bromą jį užkliudo, todėl jis tenais yra daugytas. Tai gal jo ten nereikia, gal jį reikia pastumti. O kaip užtikrinti tą kontrolę, kad būtų vat, tas kokybiškas viso projekto parengimas? Vėlgi, šiuo atveju tam yra specialistus vieninčios draugijos, tiek dendrologus vieninčių draugiją, tiek arboristus, tiek kraštovaizdžio specialistus. Elementaru. Iš esmės, kreipkis į jas dėl rekomendacijų, dėl, ta prasme, šiuo atveju bendradarbiavimas gali išspręsti viską. Bet matot, pas mus yra kitas dalykas. Pas mus žiūrima taip, jeigu staiga mes keliam klausimą, kad turim patikrinti želdinių būklę, tai tada žiūrima į specialistus kaip į projekto kenkėjus. Ne tai, kad jie turėtų išsiaiškinti tikrą padėtį ir pasiūlyti mums kažką. Bet jie žiūri, kaip, nes jie mums trukdo įsisavinti papildomas lėšas. Čia yra požiūrio klausimo problema. Čia ne požiūrio. Čia atvirai pasakius yra užslėptos korupcijos klausimas. Nu, taip, kadangi taip, projektas taip. Yra labai aiškiai, jis turi finansinį šaltinį, jis turi grįžtamąjį ryšį ir vadinasi, kuo pigesnis projektas, to mažiau graža. Mažesnė graža. O tai ir viskas. Ir čia yra amoralu. Tiesiog amoralu. Ir visas tas tvarkymas paremtas vien todėl, kad mes šiai dienai turim tą didelę nelaimę Europos Sąjungos finansavimą, kuri turėtų būti laimė mūsų. Pagal idėją. O jinai iškreipia. O tai ko mes dabar turėtume, jeigu formuoti ir formuluotume reikalavimus? Kokius mes reikalavimus, kad nuo šiandien dienos atsakykime, vat. Ko mes turim reikalauti? Pirmiausia, laikytis teisinio reguliavimo. Bet kas, į ką orientuojantis? Tai orientuojantis yra, į projektavimą želdinių. Bet į aplinkos ministeriją, jeigu taip jau konkretizuojant, ką mes turime spausti, ką mes turime kreiptis? Labai paprastai. Tai yra pirmiausia, savivaldybės turi atlikinėti želdinių projektavimą, o jeigu jos to nevykdo, aplinkos ministerija turi pareikalauti iš jų, kad tai būtų daroma. O štai ir viskas. Tai iš principo aplinkos ministerija turi imtis ir vykdyti savo funkciją. Būtent. O ten, kur yra pažeista, pavyzdžiui, iš esmės jie turėtų dabar reaguoti kiekvieną atvejį, nu prisiminkim ankstesnį atvejį, nu tarkim prieš 10 metų, kas nors atėjo, jūs įsivaizduokit, užlamštinat kokią teritoriją prie medžio gatvės. Jums atvažiavo aplinkos apsaugos pareigūnas, sustatė aktą ir jūs nubaudė. Teisingai. Šiai dienai Kaune visi medžiai užlamštinti, tik tai tą daro savivaldybė. Betonas, šiukšlės yra va tokiu būdu yra. Jeigu mes kalbėsime apie želdinių gerovę, tai jūs pasižiūrėkite, yra pasityčiojimas. Tai yra visur, kur yra atlikta rekonstrukcija, medžiai dabar auga kaip ir ant betoninio pagrindo. Ten yra cementas paliktas, užbarstyta, iš esmės nieko nesutvarkyta. Tai mes turim pakankamai teisinę bazę reikalauti, kad ir tie reikalauti želdinių priežiūros, absoliučiai, jeigu kalbėtų apie želdinių priežiūrą. Tai iš esmės. Medžiai yra nutopinami, nes kartais pats tas genėjimas pavasarį nebežiūrėjo. Vėlgi genėjimas turi būti atliekamas, atlikus pavyzdžiui projektavimą genėjimą. Tai yra želdinių priežiūra, turi būti irgi atliekama projektu. Tai mes tam irgi turim visą teisinę bazę. Teisinė bazė tam egzistuoja. Teisinė bazė yra labai paprasta. Yra pasisakyta, kad nes mūsų mintis kokia, ar reikia dar kažką konkrečiai reikalauti, ar jau visko yra? Aš manau, labai paprastas dalykas. Kada mums užmetama ta tokia maždaug, jūs mato čia kažko kaip reikalauti? Taip. Jūs reikalaukite naujų normų, ten mes tada, vat, matot, viskas susitvarkys, tai yra nuo savęs numetama kaltė. Supratau, tai realiai tik tais papildomai laiko, papildomai būtent. Energijos, o esmės nesprendžia. Sakoma, kad mes nekalti. Ir sakoma, kad mes nekalti, o Seimas varstys 2 metus naują įstatymo pakeitimą. O tai ir paprastas jums dalykas. O iš esmės tai yra teisnis, čia man vizuojame labai. Matot, kaip tai žodžiu, reikia tiesiog priversti veikti tai, kas veikia šiuo momentu. Ne. O kad tas įstatymas yra pasenęs ir kad jis yra netobulas, tai akivaizdu, bet elementarų, pavyzdžiui, šiuo metu aš gavau Berlyno, kaip jie vadinasi, Berlyno želdynių
stantas vandartų, man atrodo. Jūs dar, aš tik nespėjau, man sakė dar, kad jūs raštą kažkokį parašėt. Ne, aš parašiau, ne, tai aš parašiau, tai aš nežinau, nuo kai čia prasidėjo, tai aš kreipiausi prezidentų. Penktadienį parašiau labai tokį išsamų raštą. Prezidentė aplinkos komitetui Seimo ir aplinkos ministrui. Tai aš suprantu, kad šitą reakciją, nu aš taip supratau, nežinau, kad šitą reakciją čia dar ir kilo, nes... Nes jisai yra, jis parodo keletą labai esminių tokių dalykų. Aš jau persiunčiau tą raštą, jis paskui pasižiūrėkit tą turinį. Tai mes jį išplatinsim, paviešinsim. Tai kažkas pasidėlama. Gal jau yra net. Kaip vadinasi, Berlyno standartai, gatvės medžių sodinimo ir dalimės jų priežiūrai. Elementariai, nu pavyzdžiui, būtų aplinkos ministerija, nu ką galėtų papildomai šiandien, nu priimtų standartus Lietuvoje. Jūs vaizduokite, tai ką pas mus kitokie medžiai, ar kitaip jie standartai taikomi. Pažiūrėkite, 12 kvadratį, 12 kubinių, čia atsiprašau, čia kubiniai metrai. Ne, tai aš tik tai ne... Aš tik pasižymėjęs esu. Jo. 12 kubinių metrų turi būti šaknynui palikta 12 kubinių metrų. Pas mus sodinamas medis į pusę kubo turbūt. Pusę kubo? Nu tai, nu, pažiūrėkite, atveža gumulą tokį, prieš tai sutrombuoja žvyrą, įkiša skylę. O yra pagal reikalavimus, pavyzdžiui, jeigu pagal želdinių gerovės. Ja. 16 kvadratinių metrų plotas turi būti paliktas sodinimų medžių ir tam tikram gilyje šaknynas informuojamas. Aš tik noriu pasakyti, pas mus... Tiesiog būtų įdomu tos skaičius turėti palyginimui, bet tiesiog Lietuvoje taip, čia taip, kad matytųsi tas skirtumas. Ir kada yra žaidžiama, pas mus esmė yra kokia, pas mus dabar sodinami yra vazoniniai medžiai, aš taip juos vadinu. Ja. Yra vazoniniai medžiai, tik yra skirtumas toks, jūs įsivaizduokit medį, kuris, tarkim, buvo pasodintas prieš 50 metų jaunas, ar ne? Ekologinė būklė tuo metu miestų buvo visai kita, užterštumas buvo visai kitas. Jisai išaknyjo, jis pasiekė giliausius sluoksnius. Šiandienai tą medį sunaikinti jau reikia pastangų, jiems reikia tiesiog nupjauti. Jis apsirūpina maisto medžiagomis, jis jau šitą, jo net nukirtus jo paviršinę šaknis, jis paskiau, kaip sakant, išdresuojamas, iš tik iš giluminių sluoksnių šitą drėgį. Prisitaikęs sąlygoms. Ir jisai šiandien užaugęs toks. Antro, šiandien tokio medžio jau neužauginsite vien todėl, kad jaunas medis prie dabartinės ekologinės būklės ir dabartinių tinklų pasikeitimo pažeminių ir panašiai tiesiog nebebus pajėgus toks užaugęs. Kas šiandien daroma? Naikinamas toks medis, sodinamas jo vietą vazoninis medis. Tai yra vazoninis, kuriam reikalinga nuolatinė priežiūra. Tręšimas, nuolatinis laistymas. Nu, iš esmės dabar net medžiai, kurie, pavyzdžiui, dabar sodinami tie vazoniai, juose turi būti gaufruota ta šlanga palikta. Tai jos net jinai nepalikta. Faktiškai, kokiu būdu tu palaistysi medžiai, jeigu jis augavo tokioje terpėje. Aš tiesų beveik garantuoju, kad absoliuti dauguma tų medžių per kokius 3 metus nais. Jo, nes nieks jų neprižiūrės. Ne, nes tiesiog jie net neturi sąlygų. Jie neturi sąlygų. Tris ne čia visuma visko. Visuma. Tarkim, jeigu būtų želdynų įstatymas labai sugriežtintas, tarkim, Berlyno ar ne atveju kažkokio ar dar kažko, tada eitų į tą linkmę, kad ai, tada medžių nereikia, nes kartu daug sudėti. Nu, bet yra, pavyzdžiui, želdynų principai, kurie dabartiniam želdynų įstatymė galioja. Negali būti mažinamos želdynių erdvės, tarkim, panašiai. Ten, jūs sakau, pačius principus, kad jeigu mes pasižiūrėtume... Aš pabūnu baigus su jūs tai iš karto matysite, kad ten viskas ten yra labai, labai, labai išsamiai. Žiūrėkite, realiai, kad laikytųsi. Bet gerai, jeigu yra visuomenė tam, sakykime, miestelė ar tam krašte, bet kiek yra mažų miestelių, kur jie iškirto ir jie subjaurojo tas aikštės, su tom plitkom. Šiuo atveju valstybinė priežiūra, jeigu valstybinė priežiūra būtų vykdoma, tai aš manau, kad to nebūtų atsitikti. Jo. Todėl, kad jie tada žiūrėtų, kad tai atitiktų, vadinas, arba įpareigotų savivaldybės derinti su jais projektus, nes tai yra vis tik aplinkos sauginiai projektai, tam tikrą prasme. Tai bus tokie dalykai, aišku, pasyvės bendruomenės, tai nepadarysi, bet šiuo atveju tai aš kaltinu apskritai, ar tik tai mūsų institucijas. Aplinkosaugos institucijas. O ne šiuo atveju aplinkosaugos institucijos yra vienareikšmė veikia šiuo metu prieš gamtos mūsų interesus visą laiką. Tai net ir pavistatymas šiuo metu yra, pavyzdžiui, pavistatymas, kuris yra tas poveikio aplinkai vertinimo. Tai antrasis priedas, pažiūrėkit, kaip skamba, aš jums galiu pasakyti, kaip jis iškreipytas yra dėl urbanistinių teritorijų.
Čia jisai dabar pokytis kažkoks buvo, ar iš senesnių laikų? Tokie, kad jau pernai metais pasibaigė tos direktyvos perkelimo į Lietuvos įstatymus, ar ne? Mhm. Yra pats reikalavimas. Aš tai dabar minutę. Gerai.